Į sceną pakilti kviečiu poną Vladą Česą. Ponas Vladai, tai pabandom tą aukštą judo. Tai vienai gaidai reikia ilgai treniruotis. Tai aš supratau, ponas Vladai, kad pasiekti aukštą judo arba do diezą 86 metų nepakanka. Nu, geriau nerizikuot gal. Ačiū jums. Ačiū, mielasis. Mano mažytė žmona. Atsimerki tartum langines, atverki ir atrask pasaulį vėl, atrask pasaulį, jis priims mus tartum du medžius, viens kitą remenčius, šakom lyg rankom. Atverki ir atrask pasaulį vėl, atrask pasaulį, jis priims mus tartum du medžius, viens kitą remenčius, šakom lyg rankom. Rudenio šviesa šalta išblės, žmarėsys gyva tiesos ugnim,